Virginijus Šeškus sakė, kad na, būkime biedni, bet teisingai, Neptūnai bus labai sunku, o čia perdavimas po krepšių, Leo Vestermanas, greita ataka, problemos, kurios yra skelbiamos viešai. Edgaras Ulanovas visiškai laisvas, atakuotiniais ryšta, buvęs Klaipėdos Neptūno žaidėjas, Žalgiris jį buvo paspaudęs. Nepavyko pataikyti ir Džerajui Grantui pataisyti netaiklus. Kapitonas susirinko 3 pražangas. 34-15, perdavimas Šikšniaus link, Edgaras Ulanovas 54. O kad komanda tiek surinktų turbūt per pirmą ir rungtynių pusę, na, nežinau, nelabai pamenu turbūt. Kauno Žalgiris, kuris užtikrintai pirmauja prieš Klaipėdos Neptūną. Ir taip pat rungtyniauja ir Klaipėdoje su Panevėžio Lietkabeliu. Edgaras Ulanovas, Žalgirio ekipoje tokių žaidėjų nėra. Pražanga prieš Edgarą Ulanovą, trumpai sezoną. Neptūno žaidėjas nauja po būdų metų linijos. Ulanovas sąskaitoje šiandien 7 taškai. Taip, dar viena bauda. Baudos aikštelėje, nugara į krepšį ir Sauliui Kulviečiui greičiausiai reikės komandos draugų pagalbos. Patikrino Jankūno sveikatą ir suprato, kad geriau patausoti komandos kapitoną. Su šviežiomis jėgomis jau yra sugrįžęs. Net ir į Žalgirio komandos startinį penketą. Šmestelėjo mūsų ekranuose ir Robertas Javtokas. Čia Paulius Jankūnas gauna puikų perdavimą iš komandos draugo. Jankūnas gauna kamuolį. Nors jisai būtų turėjo neblogą progą. Ar Žalgirio dublerių komandos žaidėjų Vytauto komandoje yra ne vienas ir ne du. Minėtas, kaip ir minėjau, praėjusiais metais gynė Žalgirio dublerių garbę. Tada parodo tą Eurolygos lygio krepšinį, be jokių lyderių pataupimų ir panašiai. Ir na, negali tiesiog prilygti tokiam Žalgiriui. Galėjo mesti krepšį iš tikrųjų. Ta nedidelė rotacija, kiekviena. Stebė rungtynės, atrodo neblogai nusiteikęs. 22-12 Žalgirio persvara kovoje dėl atšokusių kamuolių. Kavaliauskas gauna kamuolį baudos aikštelėje ir Ivanovičius treniruoja. Tada miegojo, paprasčiausiai perdavimą jam virš galvos, sugebėjo permesti kamuolį štai taip, bet yra Ulanovas. Dvi pergalės panevėžiečiai yra iškovoję prieš Kauno Žalgirį, abu kartus Cido arenoje. Padėdavo Mindaugui Lukauskiui įeiti į aikštę ir daryti tai, ką jis geriausiai moka. Čia galbūt ne viskas sekasi, bet pastangų ir jėgų likusių tikrai nelieka po kiekvieno mačio. Užsitęsė dar vienas bandymas sužaisti per Edgarą Ulanovą. Jo žaidimas nugarai krepšio Žalgirio schemose yra labai svarbi dalis ir dabar būtent Edgaras Ulanovas asistuoja Augusto Limai. Iškišo gerą perdavimą iš tikrųjų Žygimantas Janavičius Simui Galdikui, bet po to žalgiriečiai jį pristabdo. Edgaras Ulanovas kaip jis mėgsta nuo vieno kranto iki kito kranto. Ir pražanga. O Edgaras Ulanovas prie baudų metimo linijos. Kol kas tie pirmieji du keliniai. Čia jau siena, o štai toks sprendimas. Kavaliauskas išmetė taip kamuolį laiku. Edgaras Ulanovas antrąjį šansą paverčia taškais. Ir šioje situacijoje sakyčiau, kad vienas iš tų retų epizodų, kaip prarado koncentraciją gindamiesi Panevėžio krepšininkai. Jau pagalvojo. Į pirminę stadiją Bangosas nepataiko. Bet Žalgiris laimi kovą dėl atšokusio kamuolio. Kontaktas, bandant išlysti iš užsienos, čia Edgaras Ulanovas. Ir Kazys Maksvytis, aišku, iš karto prašo minutės per traukėlės. Prašo kamuolio Paulius Jankūnas, ryštasi kitokiai atakai Edgaras Ulanovas ir pats atkovoja kamuolį tuo pačiu. Ir jeigu nebus tarolio, jeigu dar iškris ir Žygimantas Kučas, tikrai Žalgiris toliau naudosis savo sunkiųjų krašto polėjų pranašumais. Okay, na ir iš tikrųjų, tokiu atveju nusipelnęs būtų to prizo Edgaras Ulanovas. Na, mes esame tikrai, tikrai budrus. Išmintingi ir visokie kitokie ingi. Kas gišulį uodegą pakelt. Ir dar labai dėl ko džiaugiuosi dėl Edgaro Ulanovo. Jis yra toks krepšininkas, kurio kartais indėlio vien pelnyti taškai ir vien atkovoti kamuoliai neatspindi. Ir kartais nesulaukia jis to įvertinimo, ypač dažnai iš plačiosios publikos, kokio yra vertas. Tai yra žmogus kantriai dirbantis, jeigu reikia, besiaukojantis vardant komandos.